Iškilmingai teikim viešpačiui šlovę, aleliuja. Sveikinu dar kartą visus su šventomis Velykomis. Tikrai viešpas prisikėlė ir tęsime kelionę. Vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Šiandieną jau yra trečiasis Velykų sekmadienis ir mes esame tokioje pačioje situacijoje, kurioje buvo ir apaštalas evangelistas Lukas. Tai buvo trečioji krikščionių karta. Jau nebebuvo nei vieno, kuris asmeniškai būtų pažinojęs Jėzų Kristų. Nebuvo nei vieno, kuris su Jėzumi valgė, kuris su Jėzumi būtų žvejojęs ar nardęs Genezareto ežere. Taigi ir krikščionims iškilo rūpestis. Sutikti, kaip galima susitikti su prisikėlusioju Jėzumi Kristumi. Taigi šios dienos Dievo žodis mus traukia į kelionę iš Jeruzalės į Emauso miestelį, kaimelį. Tai bus tikrai įdomi kelionė. Bet kad kelionėje mes patys nepavargtume, nusikratykime naštas, tai yra savo nuodėmes ir su Jėzumi pirmin. Prisipažįstu visagaliam Dievui ir jums, broliai ir seseris, kad labai nusidėjau mintimis, žodžiais, darbais ir apsileidimais. Esu labai kaltas. Todėl prašau švenčiausią mergelę Mariją, visus angelus ir šventuosius ir jūs, broliai ir seseris, melsti už mane viešpatį Dievą. Tai pasigailė mūsų visagalis Dievas ir atleidęs kaltes, tai nuveda mus į amžinąjį gyvenimą. Viešpatie, pasigailėk.
viešpatie, pasigailė. Garbė Dievui aukštybėse, ramybė žemė jo žmonė. Melskimės. Tegul džiaugiasi Dieve tavieji žmonės, atgavę tavo vaikų garbę ir sielos jaunatvę. Ir su dėkinga viltimi tegul laukia prisikėlimo dienos. Prašome per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdamas Dievas, su tavimi ir šventąja dvasia gyvena ir viešpatauja per amžius. Amen. Iš apaštalų darbų. Sekminių dieną stojo Petras su 11. Ir pakėlęs balsą prabilo, jūs, judėjiečiai, bei visi Jeruzalės gyventojai, tebūnie jums žinoma, gerai įsidėmėkite mano žodžius. Jėzų Nazarietį, Dievo jums patvirtintai galingais darbais ir stebuklingai ženklais, kuriuos per jį nuveikė Dievas jūsų tarpe, kaip patys žinote, taigi tą vyrą, Dievo valios sprendimu bei numatymu išduota, jūs nedorelių rankomis nužudėte, prikaldami prie kryžiaus. Dievas jį prikėlė, išvaduodamas iš mirties siaubo, nes buvo neįmanoma, kad mirtis jam viešpatautų. Juk Dovydas apie jį sako, aš visuomet žvelgiu į viešpatį, jis stovi mano dešinėje, kad aš nesusviruočiau. Todėl pralinksmėjo mano širdis, džiūgavo mano lūpos ir mano kūnas
ilsėsis su viltimi, nes tu nepaliksi mano sielos mirusiųjų buveinėje ir neduosi savo šventajam supūti. Gyvenimo kelius tu man atvėrei ir pripildysi mane džiaugsmo savo akivaizdoje. Tai Dievo žodis. Iš Šventojo apaštalo Petro pirmojo laiško. Mylimieji, jei kaip tėvo šaukėtės to, kuris nešališkai teisia pagal kiekvieno darbą, su baime elkitės savo viešnagės metu.
Juk jūs žinote, kad esate atpirkti nuo niekingos, nuo protėvių paveldėtos elgsenos nenykstančiais turtais, sidabru ar auksu, bet brangiuoju krauju Kristaus, to avinėlio be kliaudos ir dėmės. O jis buvo numatytas dar prieš pasaulio sutvėrimą ir apreikštas laikų pabaigoje jums per jį įtikėjusiems Dievą, kuris jį prikėlė iš numirusių ir suteikė jam garbę. Todėl ir jūsų tikėjimas bei viltis kyla į Dievą. Tai Dievo žodis. Dėkojame Dievui. Viešpats su jumis. Pasiklausykime Šventosios Evangelijos pagal Luką. Garbė tau viešpatie. Trečiąją dieną po Jėzaus mirties du jo mokiniai keliavo į kaimą už 60 stadijų nuo Jeruzalės, vadinamą Emausu. Jie kalbėjosi apie visus tuos įvykius. Jiems tai besikalbant ir besiginčijant, prisiartino pats Jėzus ir ėjo kartu. Jų akis buvo lyg migla aptrauktos ir jie jo nepažino. O Jėzus paklausė: apie ką kalbate ir ginčiatės eidami keliu? Jie nuliūdę sustojo. Vienas iš jų vardu Kleopas atsakė Jėzui: nejaugi tu būsi vienintelis žmogus buvęs Jeruzalėje, kuris nežino, kas joje šiomis dienomis atsitiko? Jėzus ramiai paklausė: o kasgi? Jie tarė jam: su Jėzumi iš Nazareto, kuris buvo pranašas, galingas darbais ir žodžiais Dievo ir visos tautos akise. Aukštieji kunigai ir mūsų valdovai pareikalavo jam mirties bausmės ir atidavė jį nukryžiuoti. O mes tikėjomės, kad jis atpirksės Izraelį. Dabar po viso to jau trečia diena, kaip tai atsitiko. Be to, kai kurios mūsiškės moteris mums uždavė naujų rūpešių. Anksti rytą jos buvo nuėjusios pažiūrėti kapo ir nerado jo kūno. Jos sugrįžo ir papasakojo regėjusios apsireiškusius angelus, kurie sakė Jėzų esant gyvą. Kai kurie iš mūsiškių buvo nuėję pas kapą ir rado viską, kaip moteris sakė, bet jo paties nematė. Jėzus tarė: o jūs neišmanėliai, kokios nerangios jūsų širdys tikėti tuo, ką yra paskelbę pranašai. Argi Mesijas neturėjo viso to iškentėti ir įžengti į savo garbę? Ir pradėjęs nuo Mozės,
primindamas visus pranašus, jis aiškino jiems, kas visose raštuose apie jį pasakyta. Jie prisertino prie kaimo, į kurį mokiniai keliavo, o Jėzus dėjosi einas toliau. Bet jie privertė jį pasilikti, prašydami, pasilik su mumis. Jau vakaras arti, diena jau besibaigianti, tuomet jis užsuko pas juos. Vakarieniaudamas su jais prie stalo, paėmė duonos, sukalbėjo laiminimo maldą, laužė ir davė jiems valgyti. Tada jų akis atsivėrė ir jie pažino Jėzų, bet jis pranyko jiems iš akių. Ir jie kalbėjo, argi mūsų širdis nebuvo užsidegusios, kai jis kelyje mums kalbėjo ir atvėrė raštų prasme. Jie tuoj pat pakilo nuo stalo ir sugrįžo į Jeruzalę. Ten jie rado 11 su savo draugais, kurie sakė, tai tiesa, Viešpats prisikėlė ir pasirodė Simonui. O jie papasakojo, kas jiems atsitiko kelyje ir kaip jie pažino Jėzų, kai jis laužė duoną. Girdėjote Viešpaties žodį. Prašom atsisėsti. Iš tikrųjų, tai yra vienas iš gražiausių Naujojo Testamento tekstų, kurį mes ką tik perskaitėme. Jau buvo praėję nemažai metų po Jėzaus mirties ir prisikėlimo, kai Lukas, gydytojas, akademikas, kaip apie jį rašo, jis buvo uolus Filipų bibliotekos lankytojas, labai mėgo klasikos raštus skaityti. Lukas įtiki į Jėzų, jis pradeda naują kelionę. Bet jo bendruomenė jau buvo išgyvenusi iš tikrųjų didžiulę krizę. Jau po Jėzaus mirties praėjo daug, daug metų. Ir jau nebuvo nei vieno, kuris, kaip sakiau pradžioje, buvo kartu su Jėzumi, kartu valgė, kartu žvejojo. Ir ta situacija yra labai adekvati mūsų laikams, nes mes taip pat apie Jėzų pažįstame tik iš knygų. Mes girdime apie Jėzų tik, reiškia, bažnyčiose, iš kunigų, vyskupų lūpų. Ir nieko keisto, tikrai nieko keisto, kad krikščionių tikėjimas taip nusilpo. Nes ir mūsų, jeigu pažiūrėsime mūsų laikų, žmonių tikėjimas taip pat yra tikrai labai, labai silpnas. Ir tai liudija, kad daug labai žmonių Europoje tiesiog apleidžia bažnyčias. Ir tikinčiųjų skaičius vis labiau mažėja, mažėja, mažėja. Ir atsakymas, reiškia, kodėl mažėja, bandysiu aš dabar jums ir išrutuliuoti tą atsakymą. Kodėl kartais netgi aš pažįstu kelis kunigus, kurie man galiausiai po daugelio metų papasakojo, kodėl jie paliko kunigystę arba vienuolystę. Atsakymas toks. Nebuvo asmeninio susitikimo su Jėzumi. Visko buvo. Studijų daug buvo, draugystės daug buvo, sielovados buvo daug, visko daug, bet asmeninio susitikimo su Jėzumi nebuvo.
Ir jeigu jo nėra, krikščionybė neturi tos dvasios, krikščionybė tada neturi tos ugnies. Ir įsivaizduojate, Luko, evangelisto Luko laikais jau valdė romėnų imperatorius Dioklecianas, kuris buvo tikrai labai žiaurus. Labai žiaurus. Jis jos persekio krikščionius, kankino, žudė. Ir kai kurie tiesiog pasirinko vėl kelią atgal. Ir grįžo į pagoniškus papročius, pagonišką gyvenimą. Ir buvo viskas gerai. Tai todėl Luko uždavinys buvo, reiškia, perteikti, kaip Jėzus yra sutinkamas, kaip prisikėlusi Jėzų mes turime sutikti. Ir dabar pamastykime, bandykime prisiminti, nes viskas dar yra šviežia. Kai Jėzus pasirodė Magdalenai, tarkim, Magdalena gi jo net pažino. Pagalvojo, kad tai sodininkas. Kai Jėzus pasirodė apaštalams, jiems pasirodė, kad čia šmėkla. Kai jie naktį žvejojo pareičiais, pamatė, reiškia, Jėzų, prisikėlusi jau Jėzų, jie taip pat nepažino. Jėzus net pažįstamas. Ir šiandieną mes girdime, eina Kleopas su dar kitu bevardžiu. Ir jie net pažįsta Jėzaus. Klausimas, kodėl net pažįsta? Kodėl mes net pažįstame prisikėlusio Jėzaus Kristus? Ir šiandieną, va, žiūrėkite, čia viskas labai, čia kaip japonų haiku, kiekviena eilutė turi savo didžiulę prasmę. Aš prisimenu, atsipalaiduokite turbūt, kai jaučiu, kad sėdite prie stalo, pietų stalo, sekmadienis. Aš kai pirmą kartą atvažiavau su keliais draugais į Jeruzalę, buvo tikrai labai labai senai, ir labai man norėjosi Emauso. Ir aš paklausiau, reiškia, vieną taksistą, sakau, ar galite jūs mus nuvežti į Emausą, nes apie 11 km atstu nuo Jeruzalės miesto. Ir taksistas sako, bet čia yra 3 Emausai, kurį norėtumėj. Ir aš taip juokais prisimnu, ten, kur daugiau parduotuvių, ten, kur daugiau turistų. Tai ir nuvežė. Yra 3 vietos. Kodėl Emausas? Kodėl mokiniai Kleopas, ką reiškia Kleopas? Graikų kalboje Kleopas reiškia šlovė, garbė. Kleopatra tai tėvo šlovė. Kleopatras, vyriškas vardas. Tėvo šlovė, Kleopas. O kitas mokinys bevardis yra. Bevardis, tai reiškia, kad tas kitas mokinys esu aš arba tu. Ir va, mes einame į Emausą. Emausas yra minimas Makabėjų knygoje. Tai yra Izraelio tautos pergalės vieta. Įsivaizduojat, reiškia, kadangi čia jau Jėzus pralošė, jie taip tikėjosi, kad Jėzus bus tas karalius žydų tautos ir jis pralošė, jį nukryžiuoja, jį palaidoja. Visa misija jo baigėsi kape. Jie nusivylę eina bent jau į Emausą, kad galėtų pasigerėti ir reiškia praeitim. Ir mes psichologiškai taip pat labai dažnai, kai nebenorime eiti į bažnyčią, kadangi, ai, čia nieko gero, aš einu, grįžtu į kažkokius tai praeities įvykius. Ir yra didžiulė pagunda sugrįžti į pagonybę, kažkokias tai apeigas, kažkokie tai laimėjimai, kažkokie tai burtai, ar ne. Vis laiką tas noras sugrįžti kažkur tai, iš kur tave išvedė Jėzus. Tai vat, ir jie ginčiasi, ar ne? Ir ginčiasi, ir kaip įdomi, tai jie ginčiasi, eidami keliu, įsivaizduot. Ir staiga prie jų prisartina Jėzus. Ir Jėzų jie net pažįsta, o aš čia klausiausi, reiškia, katechezės vieno tokio italų kunigo, tai pas mus lietuviai išvertė, nejaugi tu būsi vienintelis žmogus buvęs Jeruzalėje. Tai iš tikrųjų ten sako, kad graikų kalboje tas žmogus yra vagabondo,
vagabondo kaip čigonas, kaip tas keliautojas, tas, kuris, kaip sako, ne kontekste, ar ne? Buvęs Jeruzalėje, kuris nežino, kas joje šiomis dienomis atsitiko. Ir žiūrėkite, ir kaip viskas įdomi, ar ne, kaip viskas įdomi. Reiškia, Jėzus viską papasakoja jiems. Ir sakinys, kurį mes turėtume užfiksuoti, kai mokiniai sako, čia parašyta, jie privertė Jėzų pasilikti, prašydami, pasilik su mumis. Čia labai svarbus sakinys, pasilik su mumis. Aš galvoju, kad tai vienintelis sakinys visoje Biblijoje, kada nuo Adomo ir Ievos laikų sukūrimo, nuo pasaulio sukūrimo, kada žmogus vėl kreipiasi į Dievą ir sako, pasilik su mumis. Ir šiandieną mes, visa mūsų tauta, visa Europa, senoji, naujoji, visas pasaulis, turėtume šaukti, Jėzau, pasilik su mumis. Pasilik. Jau vakaras arti, iš tikrųjų vakarų Europa, ar ne vakarų Europa, tai yra saulėlydis. Ir jeigu mes tą saulėlydį bandysime išgyventi be Jėzaus, mes toje naktyje, jaučiate, naktis atėjo, audra atėjo, pandemija atėjo, jau šiandieną 41 diena karantino, jau antrasis karantinas skaičiuojamas, nes karantino karantinas sudaro 40 dienų, tai šiandieną jau mes pradėm antrąjį karantiną. Taigi, mes neišbūsime, todėl labai svarbu, kad mes šauktume, Jėzau, pasilik su mumis, jau vakaras arti, diena besibaiginti. Ir žiūrėkite, ir vėl kas įvyksta. Vakarieniaudamas su jais prie stalo, paėmė duoną, sukalbėjo laiminimo maldą, laužė ir davė jiems valgyti. Tada jų akis atsivėrė ir jie pažino Jėzų. Tada jų akis atsivėrė. Ir mes su jumis iš tikrųjų gyvename, reiškia, kai kažkada yra vienas mokslininkas ištyręs, kaip tie paukščiai naktį skrenda. Ne, kaip jie gali skristi į pietų šalis, kai pas mus artėja žema ir paukščiai skrenda. Ir nakties metu pasirodo, kažkas tai vyksta jo akise ir jie tada visiškai kitaip mato. Jie mato kažkokius tai elektromagnetinės linijas ir jie skrenda visiškai kitaip. Ir pas mus turi atsiverti akis. Prisimnat, Marija Magdalietė verkė, stovėdama prie kapo, jinai verkė. Ir kai jau jinai įsiverkė, jinai pamatė Jėzų. Neišgirdo. Moterė, ko verki, atsigrėžė ir mato, Jėzus stovi, rabūnė. Taip ir mes turime išsiverkti, mes turime išplauti savo akis, kad pradėtume matyti kitaip. Tada jų akis atsivėrė ir jie pažino Jėzų, bet jis pranyko jiems iš akių. Aš čia, kai laisvydamas rožės prieš kelias dienas, mašiau tą sakinį, kaip gali Jėzus pranykti iš jų akių. Gali šmėkla vėl kažkokia tai pranykti, ar ne? Dingti, šmėkla, vaiduoklis. Bet prisikėlęs Jėzus pranykti tai negali. Jiegi priėmė Jėzų į savo širdį. Jėzus laimino duoną, ją laužė ir davė. Jie Jėzų priėmė savo širdį. Todėl mums labai svarbu, brangieji, Jėzų atpažinti vienas kito širdį, vienas kito gyvenime. Tik taip Jėzų mes sutiksime. Tik apkabinę. Tai labai mums išbandymas ir lietuviams didelis jau mes jau matot, kaip norim apkabinti vienas kito, nes kai apkabini, jauti, kad Jėzus yra. Ir čia pabaigai, kad prisimintumėt, koks tas prisikėlęs Jėzus yra įdomus. Nu, tikrai, netgi truputį skandalinga. Nei vienas iš mūsų taip nesielgiame. Pavyzdžiui, jeigu mane išduoda draugas, viskas, jis yra man priešas.
Aš pasineinu, aš netgi mintimis jo nebeatplankau, nes jis mane išdavė. O Jėzus, ką daro Jėzus? Jis ateina pas tuos, kurie jį išdavė. Ateina pas 11, ateina pas mokinius, kurie jį apleido, nieko gero iš to nazariečio, tegu jis ir eina į savo namus, į savo kasdienybę. Kokia čia mums pamoka? Dievas neieško kitos meilės. Kaip aš elgčiausi? Nu gerai, man nepasisekė su šitais mokiniais per tos katechetikos 3 metus paruošti jos gerais apaštalais pasaulyje. Aš tada prisikėlęs jau Jėzus, einu ieškau tokių kaip mūsų Zakristijonas Gytis, o brolis, ir tada jį bandyčiau ruošti, ar ne, jau Gytis, žiūrėk, aš prisikėlęs esu, ar ne, tikėk manim. Bet Jėzus ne, to nedaro. Jėzus naujų neieško. O čia ir yra meilės esmė, kad meilė vėl sugrįžta į tą žmogų ir vėl jį myli, iš naujo myli. Ir jau kai pažadina tą meilę žmoguje, kai žmogus atsiliepia į tą antrą, trečią kartą į tą Dievo meilę, jau jis yra neužgesinamas ir jau toks žmogus nebijo būti įmetamas į verdančio aliejaus katilą, nebijo būti atiduotas tigram sudraskyti. Čia ir yra, kai Dievas paliečia mūsų savo meilę, mes esame jau meilės indai šitoje planetoje. Amen. Tai laimino jūs visus Dievas. Dabar išpažinkime savo tikėjimą. Tikiu Dievo Tėvo visą gali, dangaus ir žemę sutvėrėja, ir Jėzų Kristų, vienatinį jo sūnų mūsų viešpatį, kuris prasidėjo iš šventosios dvasios, gimė iš mergelės Marijos, kentėjo prie Poncijaus Piloto, buvo prikaltas prie kryžiaus, numiręs ir palaidotas, nužengė į pragarus. Trečiąją dieną kėlėsi iš numirusių, įžengė į dangų, sėdi visą galio Dievo Tėvo dešinėje, iš ten ateis gyvųjų ir mirusiųjų teisti. Tikiu į šventąją dvasę, šventą visuotinę bažnyčią, šventųjų bendravimą, nuodėmio atleidimą, kūno iš numirusių prisikėlimą ir amžinai gyvenimą. Amen. Viešpatie surinkti vieną Dievo vaikų šeimą, su pasitikėjimu išsakykime prisikėlusiam Jėzui savo maldavimus ir prašymus. Į maldos kreipinius atsiliepkime žodžiais, išklausyk mus viešpatie. Meldžiame už visuotinę bažnyčią, už mūsų popiežių Pranciškų, mūsų vyskupus, visus ganytojus, kad jie šiuo sunkiu metu jaustų kaimenės artumą, turėtų drąsos ir jėgų skelbti tikėjimą ir burti tikinčiuosius. Išklausyk mus viešpatie. Meldžiamės už visus sergančius, paliestus įvairiausių ligų ir ypatingai šiuo metu, kuriuos palietė koronavirusas, juos pačius, jų artimuosius, gydytojus, slaugytojus, viešpatie stiprink, siūs savo gydančią dvasę, padėk pakilti iš ligų, atsitiesti ir garbinti tave. Išklausyk mus viešpatie. Meldžiame už visus, kurie išgyvena sunkumus dėl netekusių darbų, dėl sustojusios veiklos. Dieve, padėk jiems šiuo sunkiu laiku, stiprink jų šeimas, mokyk mus pačius dalintis savo gerybėmis, kad nei vienas nestokotų duonos. Išklausyk mus viešpatie. Norime prisiminti taip pat ir į amžinybę iškeliavusius brolius ir seseris.
Meldžiamės už amžinatilsi Ireną Sinkevičienę, už amžinatilsi Liuciją, Aleksą, Dalę, Tomą, Algimantą bei giminės mirusiuosius. Meldžiamės už amžinatilsi Anicetą prieš 6 metus palikusi šį pasaulį, taip pat visos giminės mirusiuosius. Meldžiamės už amžinatilsi Rūtelę mūsų pažįstamą mergaitę, kuri mirė nuo onko lygos. Už amžinatilsi Ireną, Janiną, jų giminės mirusiuosius. Meldžiamės už amžinatilsi Arūną Radzevičių, Radzevičių, Želnių ir Rūpeikių šeimos gyvuosius ir mirusius. Išklausyk mus vieš. Meldžiam už Asto sveikatą, sergančią onko ligą, meldžiam jai Dievo palaimos ir Marijos globos jai ir jos artimiesiems. Už Mariją Macijauskienę, prašant jai stiprybės įveikiant koronavirusą. Meldžiamės už mūsų geradarius, kurie šio karantino metu mūsų neužmiršta ir savo aukomis mus remia. Meldžiamės už vilties piligrimų bendruomenę, Šventojo Pranciškaus onkologinio centro darbuotojus ir savanorius. Meldžiame Kotrynai Dievo palaimos ir globos švenčiant 20 gimtadienį. Meldžiamės už mūsų giedotoją Raselę, kuri šiandien švenčia savo gimimo dieną ir už visus, kurie pasitiki viešpačiu. Išklausyk mūsų. Meldžiame už visus vienišus žmonės, tuos, kurie dėl šio karantino patiria dar didesnį vienišumą, Dieve būktų jų paguoda ir artuma. Išklausyk mus. Taip pat tyliai savo širdise išsakykite ir savo asmeninės maldas. Išklausyk mus vieš. Viso to prašom tavęs, kurs gyveni ir viešpatauji per amžius. Melskitės, brangiai, kad visagalis Dievas maloniai priimtų mano ir jūsų auką. Viešpats iš tavo rankų šio. Priimk viešpatie džiūgaujančios bažnyčios atnašas, davę šiam didžiam džiaugsmui pradžią, suteik ir jo pilnatvę, amžinąją linksmybę. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Viešpats su jumis. Aukštin širdis. Dėkokime viešpačiui Dievui. Tikrai verta ir teisinga, reikalinga ir ganinga kiekvieno metu tave viešpatį garbinti. O ypač šiuo didingu laiku dera teikti tau šlovę, nes mūsų velyko vinėlis Kristus jau yra paukotas.
Šviesos vaikus jis pašventino amžinam gyvenimui. Tikintiesiems atkėlė vartus į dangaus karalystę. Savo mirtimi mūsų mirtį jis nugalėjo, o prisikėlimu visus prikėlė gyventi. Todėl į Velykų švenčių sulaukęs šią žemę džiugoja visas pasaulis, su jo ir visas dangus, angelų ir šventųjų minios, tau garbės giesmę nepaliauja gėdoja. Tikrai tu viešpatie esi nuostabus, tu esi šventas, šventumo šaltinis. Todėl tave prašome šventosios dvasios gale, pašventink šias atnašas, kad jos mums taptų mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus kūno ir krauju. Kai savo noru turėjo būti kančia išduotas, Jėzus paėmė duoną, dėkodamas ją laužė, ir davė savo mokiniams tardamas, imkite ir valgykite jos visi, nes tai yra mano kūnas, kuris už jūs atiduodamas. Lygiai taip po vakarienės jis paėmęs ir taurę vyno, vėl dėkodamas davė mokiniams tardamas, imkite ir gerkite iš jos visi, nes tai yra taurė naujosios ir amžinosios sandoros mano kraujo, kuris už jūs ir visus išliejama, nuodėmiams atleisti. Tai darykite mano atminimui. Tikėjimo paslaptis, mes skelbėme viešpatį tavo mirtį ir išpažįstame tavo prisikėlimą, laukdami tave. Minėdami Jėzaus mirtį ir prisikėlimą, mes to viešpatį aukojame gyvenimo duoną ir išganimo taurę. Dėkojame tau, kad pašaukei mus tarnauti tavo akivaizdoje. Karštai maldaujame, kad mus Kristaus kūno ir kraujo aukos dalyvius šventoji dvasia sutelktų vienybę. Atmink viešpatie savo bažnyčią plačiajam pasaulį, ugdyk joje tobulą meilę. Globok savo tarną mūsų popiežių Pranciškų, mūsų arkivyskupą Kęstutį, visus Dievo atpirktuosius žmonės, atpirktąją žmoniją. Atmink ir mirusius mūsų tikėjimo brolius ir seseris, kurie užmigo su viltimi prisikelti.
ir visiems tavo malonė baigusiems žemės kelionę, leisk išvysti tavo šviesą į veidą. Meldžiam tave, pasigailėk mūsų visų. Ir leisk mums drauge su šventąja Dievo gimdytoja mergele Marija, su šventuoju Juozapu jos sužadėtiniu, palaimintaisiais apaštalais ir visais Dievo šventaisiais, turėti dalį amžiname gyvenime ir garbinti tave bei šlovinti per tavo Sūnų Jėzų Kristų. Per Kristų, su Kristumi ir Kristuje, tau visą gali Dieve Tėve, su šventąja dvasia, visa garbė ir šlovė per amžius. Dabar visi drauge melskimės, kaip Viešpats Jėzus Kristus mūsų išmokė. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleis mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams, ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Gelbėk mus Viešpatie nuo visokio blogio, suteik ramybę mūsų laikams. Gailestingai padėk, kad mes patys iš nuodėmių išvaduoti ir nuo neramumo apsaugoti, su palaiminga viltimi lauktume mūsų išganytojo, mūsų brolio, Jėzaus Kristaus ateimo, tavo valdžia ir galybė. Viešpatie Jėzau Kristau, tu savo apaštalams esi pasakęs, aš palieku jums ramybę, duodu jums savo ramybę. Žiūrėk, tad ne mūsų nuodėmių, o savosios bažnyčios tikėjimo ir suteik mums žadėtą ramybę ir vienybę, tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Viešpatės ramybė visada te lydi jūs. Te lydi. Pasveikinkime vieni kitus, palinkėdami ramybės, ramybę. Jėzus tarė savo mokiniams, eikite šiandien valgyti, paėmė duonos ir padalijo jiems. Aleliuja, štai Dievo vinėlis, kuris naikina pasaulio nuodėmes. Laimingi, kurie esame pakviesti į avinėlio puotą. Viešpatie, nesu vertas, kad ateitumė mano širdį, bet tik tark žodį. Ir mano siela pasveiks.
Melskimės. Amžinosiomis paslaptimis atgaivinęs, meilingai globok viešpatę savo žmonės ir suteik malonę garbingai prisikelti nebegendančių kūnų. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Iš tikrųjų labai laukiame mes, broliai, sekmadienio mišių, kad galėtume virtualiai jūs visus sveikinti, apkabinti, kartu melstis. Tai yra nuostabu. Ir šiandieną, kaip girdėjote, meldėmės mes už Mariją Macijauskienę. Nai, toji moteris, tikrai didi moteris, kuri steigia Kaune Maironio muziejų. Jis labai daug man pasakojo apie pokario meto poetus, jis pati studijavo kartu su Justinu Marcinkevičiumi. Ir dabar, va, jinai su tuo koronavirusu slaugos namuose. Tikrai jinai man labai daug davė, aš ją didžiuojuosi. Tai gaila, kad tas laikas toks ir negaliu jos aplankyti. Taip pat aš tikrai labai noriu padėkoti visiems jūsų šeimai ir neringai, visiems, kurie čia esate. Atnešate maistą mums, kad mums nieko netrūktų. Tikrai esate nuostabus. Ir mes viską darome, kad galėtume jūs maitinti dvasiniu maistu. Ir šį vakarą, 18 valandą, bus jau 7-oji laida iš mūsų Vilties miesto bažnyčios. Viltis stipresnė už baimę. Mes pasikvietėme Klaipėdos krepšinio komandos Neptūnas kapitoną Simą, taip kad bus labai įdomu su Simu Galdiku pabendrauti, praleisti laiką. Taip pat akompanuos Audronė, jos daug skaitė, iš Palangos atvažiuos. Na ir pakalbėsime apie įpročius, kurie susiformavo pandemijos laikotarpį per 40 dienų, kas, kokie mes tapome. Ir taip pat kalbėsime apie savanorystę. Aš tikrai labai stebiuosi komandos kapitono Simu, kaip jis va šitą laikotarpį savanoriavo. Apie tai viską ir papasako šį vakarą. Viešpats su jumis. Ir te palaimina jūs, mūsų mylintis Dievas, Tėvas ir Sūnus ir Šventoji Dvasia. Te lydi jūs viešpatės malonė. Dėkuoju. Te laimina Dievas tave.
švenčiausią.